Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Karščiai, nežmoniški karščiai, šiandien trečiadienį. Ir šiandien trečiadienį jūs šitą laidą ir matot, nes penktadienį manęs jau nebus prie kompiuterio, kūrybinę komandiruotę, kodėl jos nepraeis iš karto. Ir šiandien anglų būrų karas, jis turėtų būti britų būrų karas. Bet jis vadinasi būtent taip. Kažkodėl, jo. O tai britai yra britai, su anglai ir anglais. Aš vat kartais pagalvoju, kaip žmonės save suvokia, tai anglai save supranta kaip anglais. Iškia, aišku, jie kai reikia, kalba žinai, gražiai ir visa kita. Tai bet... ta gramatinė tradicija, pavyzdžiui, anglo-american, buvo kalbama net apie antrą pasaulinį karą, apie sąjungininkų tą komponentą anglosaksiškai, bet škotai būdavo pamiršami ir tai nebuvo jau, tams turėjo būti nu, tradicija tiesiog. Jo, bet iš principo tai, aišku, čia buvo britų karas, nes tuose kovinėse vyksmuose nemažai škotų dalyvavo, ta prasme, čia negali sakyti, kad jau taip, žinai, buvo tik ang. Bet pavadinimas toks yra ir jisai neatsitiktinis, žinai, reiškia, jie taip save suprato ir taip save, žinai, dėliojo. Va, tai aš nežinau, kiek mes šiandien spėsim padaryti, aš galvoju... Čia pirmiausia, aišku, mes kalbame apie pirmąjį. Jo, bet mes dabar dar kalbėsim apie truputėlį ankstesnės priešistorės, nes betoniai nesupras, kas ten darosi. Žinoma. Tai, na, Pietų Afrika, jinai žmonijos yra apgyvendinta daug seniau negu mūsų šitą Europą. Tai reikia suprasti, nes labai dažnai įsivaizduojama, kad yra kažkokie tyrai, kur vaikšto liūtai, žinai, ir tai niekas negyvena. Tai tas kraštas yra gyvenamas ir ten gyveno kelios tos tautelės, kurios ten tarpusavį kariavo, draugavo ir taip toliau. Reiškia, tas europiečio ateimas ten netgi nepakeitė iš esmės tos situacijos. Ir tos, sakykime, kelios tokios tautelės yra esminės, tai yra tokia čiučiui viena gentis, reiškia, kuri patenka ir paskui tokia sano berods yra tauta, kuri grinai va toj vietoj, kur Keiptaunas, jie ten ir gyveno ir jos ten tarpusavį šiek tiek kariavo, ten europiečiai, žinia, atsiranda Vasco da Gamos atradimas, kada jis atranda kelią aplinkui Afriką ir ten tie laivai plaukia. Bet tas Portugalų atradimas, jisai neturėjo kažkokių tai labai didelių pasekmių, nes tiesą sakant, tiem laivam ta vieta buvo reikalinga tik tai tam, kad gėlo vandens atsargom pasipildyti, nes paskui plaukdavo tie laivai ten toliau, žinai, kol Portugalai ten plaukė, o kada Portugalai jau nuėjo truputėlį į antrą planą, tai maždaug nuo 17 amžiaus vidurio, čia gal net ir anksčiau jau šiek tiek, nuo 1104 gal metų, čia jau pradeda dominuoti Rytų Indijos kompanija, kuri, žinia, priklausė Nyderlandų. Tai čia tas toks pokytis yra labai esminis ir jie, reiškia, čia pradeda plaukėti. Ir tai rytų Indijos kompanijai yra viena problema. Kur dėti į pensiją išėjusius darbuotojus? Na ir jie ten sprendė, ką daryti, nes, žinia, ten Olandijai tos vietos per daug nėra, jie ten grįžę nelabai ten gali įsitvirtinti, taigi sako, klausykit, gal reikia kur nors jos padėti pakeliui. Kur šilta. Kur šilta, kur pakeliui, gal jie tenai galėtų sėdėti ir dar gal kokios naudos būtų ir taip toliau. Ta prasme, ta kompanija, gal žinoma, iš įvairių filmų, reiškia, yra pakankamai keistas darinys, kuris yra ne valstybinė organizacija, bet iš esmės valstybė. Tai Ost Indies, ne? Jo. Ir, na, jie ten panalizavo, kur čia galėtų būti ir keletas ten tų tyrėjų pasivaikščio šiek tiek va toj teritorijoj, kuriuo vienas Kyšulio provincija, lietuviškai iš to Kapo provincija, nu, tai gal ne Kapo, žinai, bet Keipo, bet iš Kyšulio. Ir nustatė, kad iš esmės labai geros sąlygos gyventų, kad yra labai daug įvairiausių išteklių, ypatingai žemės ūkiui. Ir apie vidurį amžiaus, 17 amžiaus, o taip vidurį, apie 50-osius metus, na, daromos tokios, reiškia, tokios misijos, kurios bando įsitvirtinti, ten toje vietoje, kur yra Keiptaunas, ten įteka tokia upė, reiškia, jūra ir ten abiejų pusėse. Jie ten tas pirmasis tokias kolonijas stato. Tai kažkiek iš tos indijos kompanijos ten tų žmonių buvo, na paskui, reiškia, buvo paskelbtas vajus, kad tokių žmonių galėtų iš Europos atvažiuoti, nemažai. Ir atvyko, tarp kitko, labai įdomi kompanija, taigi hugenotai prancūzų, kurie neturėjo kur dėtis, nes juosgi, na, Liudviko 14 ir Liudviko 13 laikais gyvės ten stipriai polė katalikiškoje pusė ir jie, tiesą sakant, neturėjo kur dėtis. Tai va tie ten keli šimtai jų ten šeimų atvažiavo, reiškia, tokia kategorija.
Na, po to, reiškia, iš vis į Niderlandus plūdo žmonės po 30 metų karo. Didelis kiekis žmonių, įvairių tautų, tame tarpe italai, tame tarpe ir ten prancūzų daugiau, reiškia, kurie, nes tas kraštas buvo mažai nuteriotas karų metu, atrodė visai neblogai, trūko darbo rankų ir ten buvo tokie, vadinkim, tai yra emigrantai, kažkokie emigrantai. Na ir vieniem ten sekdavosi, kitiem nelabai ir buvo paskelbtas vajus, kad juos būtų galima nuvežti vat, į tą iškišulio provinciją ir juos tenai apgyvendinti. Pagrindinis tikslas buvo iš tikrųjų ganėtinai toks taikus, tai yra na, maisto produktų gamyba. Tiesiog fermeriai. O juos atvežti, reiškia čia, kad jie ten prie tos upės augintų ir tada būtų galima šviežiais produktais aprūpinti laivus, kurie plaukia. Nes didžioji dalis tų laivų plaukia į dabartinį Indoneziją arba Olandų, reiškia, Olandų Indiją arba Olandų Aziją, reiškia, tos provincijos, kurios iki pat antro pasaulinio karo, galima sakyti, netgi po antro pasaulinio karo dar buvo laikomos kolonijomis Niderlandų. Ir jie ten visai puikiai įsikūrė, nieko jie ten nestatė, pradžioje jokių tvirtimų, bet paskui buvo suprasta, kad čia taip lengvai nepaeis, kol neįkurta kolonija, tai gal niekam neįdomi, bet kada jau įsikurs rimtai, tai bus bėdos. Tai buvo pasiūstas pulkininkas toksai, kuris gavo užduoti rimtai įrengti tą provinciją. Ir, nesimenu, labai jo pavardės, iškia, bet jis yra žinomas kaip toks nu, pirmasis valdytojas rimtas. Ir jie čia jau maždaug apie 60 kurios tai metus, 660-osius, pastatė tokį galingą 5 bastionų akmeninį fortą, kuris vadinasi gerosios vilties kyšulio tvirtovė ir jinai tebėra stovė, kaip tau, ne, miesto centre. Ten naudojama yra visokiem renginiam ir ten paskelbta rimtų kultūros paveldo objektų. Tai taip jie įsikūrė tą provinciją, na, o po to, reiškia, kada jau tie ten gyventojai kokie tai atsirado, jinai visai gerai klestėjo, gyventojų skaičius augo, jeigu, sakykime, pradžioje buvo ten keli šimtai, paskui jau, sakykime, 18 amžiaus pradžioje jau yra apie 80 tūkstančių žmonių, visai nemažai. Na ir aišku, kada pradeda klestėti tokia kolonija, iš karto valstybių kitų žvilgsniai pradeda krypti į tokią koloniją, nes padėtis jos yra labai svarbi, klimatas antikinai geras, nu, kaip sakyt, ideali vieta. Vietiniai čiabuvai ten gal nebuvo labai kažkokie tai karingi, tai jau ta tvirtovė realiai dar nebaigus statyti, jau buvo pirmasis anglų bandymas jos iš ten išmušti. Nepaėjo, nepasisekė, reiškia, ten pasipriešino, paskui ten buvo ir abultisto iškišulio miesto arba Cape Town'as dabar mes lietuviškai vadintume. Vienu žodžiu, ta ekspedicija nedavė rezultato, bet Britai visą laiką ją dairėsi. Na, o reiškia, tam, kad atsitiktų kaip nors kitaip, tai turi būti pasikeisti geopolitinė situacija pačioje Europai. Nes ta kolonija pati savęs apginti taip iki galo nebūtų pajėgus, jeigu ten rimtos pajėgos išsodintų, bet jeigu jie gali tikėtis, kad atvyks pagalba iš Niderlandų, nu tai jiems reikia atsilaikyti keletą mėnesių. Ir tie atsilaikymai jie gali būti keliais būdais. Pirmas, tai įtvirtinti pagrindinį kolonijos miestą, tai yra Cape Town'ą, fortifikuoti ir tada ten, kad jis pusę metų galėtų išsėdėti. Kitas variantas, reiškia, gyventojams kažkur pasitraukti į kalnus. Jie ten vadino Hotentotų kalnais, jie ir dabar yra prie Cape Town'o nelabai toli, bet jie tos vietinės tautas truputėlį tie vietiniai vadino kitais vardais, jau ten bušmenais vienus vadino, kitus hotentotais. Reiškia, nors jie nieko ten panašaus į tą. Nu, bušmenas tai yra krūmų žmogus, nu tai ta prasme. Tai va.